tegul jūsų auditorijas mes įsigryzinsim 5, ne, ir su kiekviena tada turėsim atskirą dirbti. Bet jeigu mes jas sumesim į vieną katilą ir sakysim, kad man tiesiog tinka žmonės, vat, nu, maždaug tokie, ne, praktiškai visa Lietuva, kaip kai kurie sakom, tai visos moterys tinka, nu, tai visos juk drabužius dėvi, ne. Jeigu pardavinėjau sukneles, tai vadinasi visos gali pirkti, bet iš tikrųjų tai ne, jeigu pardavinėsit visoms, nepartosit nei vienai. Kitas svarbus tikslas yra rasti tą vietą, kur šiuo metu yra tie žmonės, ne? Na, kur jie lankosi, kur kokiam socialiniam tinkle, be socialinių tinklų, kur jie lankosi, ne? Kaip juos pasiekti greičiausiai, kur juos pasiekti šiandien, kada jiems atsiranda poreikis, ne? Tai mes šitą suprantam iš auditorijos tyrimą. Ir svarbiausias tikslas tai yra, trečias yra suprasti, kokios būtent priemonės veikia auditorija. Tai net 3 tokie esminiai dalykai, kodėl, atsakant į klausimą, kodėl reikalingas auditorijos tikslas, kad pradėtų spręsti, kad rastumėm tuos, kuriems reikia įspręsti problemą, ne? Nes tik jie ir pirks, ne tie, kurie galbūt sako, kokie mes faini, bet jiems nėra tos problemos, ne? Nes būna ir taip. Toliau rasti vietą, kurie šiuo metu renkasi ir suvokti, kokiu būdu jiems pateikti tą informaciją, ne? Kad